Esu tikra, kad ir mūsų kilnojamojo stotyje vyksta nuostabiai baisus dalykai. Labas vakaras. Vaišės arba pokštas, Vyteni. Labas vakaras, mėlėjai televizijos žiūrovai. Noriu jums pasakyti, kad čia viskas vyksta, kaip ir turi vykti, rojuje. Čia ne koks nors pragaras, čia nuostabi atmosfera. Jūs matote, kiek čia skraido angelų. Mes čia vaišinamės tuo uždraustų obuolių kalvadosu. Ir taip pat geriame žalčių užpiltinę ir aišku šokdiname velnius. Taigi mums jūsų pragaras šiandien yra pramoga. O be to, aš kaip visada duosiu savo rojaus balus. Vieną balą, du ir tris porom, kurias jūs ten pragare nuskriausite. Taigi, rojus, kilnojamasis LNK televizijos rojus, šiandien švenčia ir priima visus, kurie čia ateis su puikiais šokiais, idėjomis ir gera. Aš tik norėčiau paklausti vedėjų, kas į angelus pakėlė Brazauskienę? Na, parodykit Vytenį. Taip, gerbiamasis. Kristina, šventoji, dieve mano. Man atrodo, mefistorūnai, kad jūs kažkaip prastai ten jaučiatės ir nedamatote. Argi ponia Brazauskė, nei viena gražesnių mūsų moterų yra su ūsais ir su tokiais nuostabiais sparnais. Ir šukuosena mano visai kitaip parengta. Aš suprantu, ten pragare tarp tų dulkių, krislų akise. Būkite atidesnis, tarp kitko, nes jums reikės vertinti jūsų pragaro šokius. Dėkuoju, Vyteni. Dabar supatogu, tai jūs. Nors ūsus, baltai nudažius ūsus, būtų viens prie vieno. Bet tęskime.